patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Taip. Vaidas Saldžiūnas. Algis Greitai Ramanauskas. Nu, toj momentu abu du randamės studijoje. Toje pačioje, karo kambaryje. Ir doskonaliai. Ir žmonės jokiasi iš šito vėgelės, kad pasakė doskonaliai pastapino. Nu, nieko čia blogo, bet to žodis, pažiūrėkime jo etimologiją, doskonalina. Spėjau bus vokiškas koks nors. Doskonal... Daug gerų dalykų rusai tiesiog pavogė iš kitų šalių. Na, arba adaptavosi. Dienį slovą, praiskaždienį slovą. Doskonalina. Taip, ir tai bus... Polski. Iš Lenkų doskonaliai, puikus, nuostabus... Tobulas, atlyšinai, privaschodnai, savršenai. Bet čia rusiškai doskonaliai reiškia ką kita. Tokia buvo trumpa, neišsigaskit, labai trumpa kalbos valandėlė. Dabar pereinam prie karo kambario reikalų. Klausom, Vaidai. Prie šou, iš tikrųjų. Aha. Spaudimo ir šou. Taip. Nu, čia tas bendras vardiklis, kaip dažnai būna. Kalbant apie kelis dalykus vienu ir kas vienėja juos, tai vat, spaudimas ir šou, tai pavadinčiau. Ką matom dabar viešoje erdvėje, daugiausiai girdima tai spaudimas Baideno administracijai. Duokite ne tai, kad ginklus Ukrainai, bet duokite leidimą, kad jie galėtų šaudyti ir atakamsus, ir eilinius haimarsų raketas į Rusijos teritoriją. Rusija proper. Pirmus smuikų makaulas, ne? Yra, taip, yra kongrese. Ir ne tik tai jisai, jo komitetas yra, bet ir eina per kelias linijas ir iš tų pačių gal galiai ukrainiečių, per ukrainiečių diplomatus eina, tas pats Zelenskis, vėlgi per žiniasklaidą vakarų eina šitie dalykai, Zelenskio interviu, kur atvirų tekstų skundžiasi, ne pirmą kartą, aišku, skundžiasi, bet čia, va, tas yra dalykas, šou. Kai tu skundų viešu bandai pasiekti kažkokį tai efektą, kartais tai nesuveikia, prisiminkim NATO summitą Vilniuje, kai Zelenskis skundėsi viešai, ten dar lipdamas į lėktuvą, ir kai čia skrido ir kaip tai priėmė amerikiečiai, nu, užsišiko elementariai. Taip, taip, taip. Tai kartais tas šou suveikia, kartais nesuveikia, bet kuriuo atveju tai, ką mes matome dabar, tą spaudimą, kuris eina per visur, ir iš Zelenskio pusės, ir iš diplomatinės pusės, ir eina dabar per pačius amerikiečius, konkrečiai kongresmenus, staiga vėl respublikonai tampa gerieji, ne tie, kurie blokuoja paramą, nu, visą laiką respublikonai buvo tie, kurie yra gerieji, tiesiog ta jų reiksmingoji trampinė mažuma, pavadinkime, arba įgaitais laikomi respublikonai, kurie tai paramai trukdė, buvo patekusi į tą viešąją nemalonę praukrainiškos pusės. Bet dabar yra spaudžiama demokratų administracija ir netgi per tą patį Blinkeną eina, kuris pabuvojo Ukrainoje ir staiga neva atsimerkė jam akis ir jisai stojo į ukrainiečių stovyklą ir jisai neva sako, kad taip duokime leidimą smogti Ukrainai ten, kur jinai mano, kad reikėtų suduoti. O ukrainiečiai akivaizdžiai mano, kad smūgus reikėtų suduoti į Rusijos gilumą, kas buvo suprantama, logiška ir karo pradžioje, ir karo įpusėjus, pernai, pavyzdžiui, Zalužnas, tuomet dar vadovavęs kontrpuolimui, nu, kuriomis ginkluotų pajėgų vadas, ne vyriausių ginkluotų pajėgų, bet kuriomis kariuomenės vadas, Zalužnas, generolas Zalužnas tuo metu irgi viešai dėstė, kad šitas draudimas, kuris, apie kurį daugiau mažiau visi kalbėjo kaip tokį ar kažkur paraštėse esantį susitarimą, bet taip viešai neeskaluojama. Sakė, iš esmės, kad tai yra nesąmonė. Šitą dalyką, beje, galima sakyti, iš Lietuvos pusės labai stipriai lobino, kad tai yra nesąmonė, leiskime ukrainiečiams smogti. Ir šitas lobinimas vėlgi tam pačiam NATO summit'e nepavyko. Ir ant mūsų tada irgi šiek tiek buvo užvažiuota iš sąjungininkų pusės. Kad ko jūs šiandien nu, spirgate, jūs ir dėl NATO Ukrainai pasiūlymo spirgate ir dėl šito dalyko tempėte traukinį, apsirminkite šiek tiek. Bet kuriuo atveju spaudimas dabar pajungtas per visas puses ir ką mes girdime, tai kartojimą, bet mes negirdime realiai užduodamo klausimo. Tai yra, mes nematome priežasties, kodėl neleidžiama. Nes tai, kas yra na, taip, diplomatiškai suviniojama, mes nenorime eskalacijos, tai nėra atsakymas. Ir žurnalistai, kurie iš tuos klausimus uždavinėja, jie
gali spausti ir jie kartais paspaudžia, mes kartais nepamatome tų klausimų, kai spaudos konferencijos tiesiog išeina į viešumą, dažniausiai tai būna trumpi video, kurie patenka į Twitter ir kitą socialinį žiniasklaidą. Ir tenais mes matome jau atsakymus, kur pacituojame, bet mes matome tų klausimų, koks buvo klausimas, į ką konkrečiai atsakymą, ką konkrečiai pasirinkama atsakyti. Ir dažniausiai pasirinkama atsakyti šio elementas, kad toks diplomatinis suviniojimas, mes pasitikime ukrainiečiais, jie gali smogti ten, kur jie mano, kad reikia, bet mūsų patarimas yra nesmogti į Rusiją. Viskas. Bet niekas paklauso, kodėl, o kodėl, iš kur toksai. Nes eskalacija, kokia dar eskalacija, kai mes nu, 100 kartų įsitikinome, kad ta eskalacija yra jei ne mitas, jinai reali egzistuojanti. Taip, reikia šitą pabrėžti, sulaikyti traukinį, sulaikyti arklius tų žmonių, kurie sako, nesvarbu, Rusijai reikia smogti ir branduliniais ginklais, nieko neatsakys. Ne, čia reikia apsiraminti, taip, eskalacija yra realus dalykas. Ir jį realiai žiūrima, realiai skaičiuojama, kalkuliuojama šitie dalykai, ypač branduolinėse valstybėse, bet tos raudonos linijos, ne viena jų yra nubrėžta ir paskui sutripta ir nieko dėl to neįvyko. Ir visi šitie vieši pasvarstymai, ar leisime ar neleisime, ar kaip mes čia interpretuosime Britų vieno politiko, ar Britų kito politiko, ar Amerikiečių vieno politiko sprendimų priėmėjo galų gale pasisakymą, ar čia suteikė leidimą smogti taikiniams Rusijam ar nesuteikė. Kol kas mes to nematome, vadinasi, tas draudimas, jisai realiai egzistuoja, Zelenskis apie tai vėlgi viešai kalba, bet vėlgi priežastis, kodėl tas draudimas egzistuoja, kodėl šitas klausimas nėra priremtas prie sienos, ar Pentagono sekretorius, ar tas pats Bidenas, ar gal galis Sullivanas, ar patarėjas, kurį dabar visi, netgi tai patys amerikiečiai kongrese, jį aiškiai įvardė kaip scapegoatą, kuris iš esmės yra atsakingas už šitą politiką, ką mes čia daug visi ekspertai būdami kalbame ne vienerius metus, kad čia yra Sullivanas, kuris kužda jausi Bideno, arba pats Bidenas bijo arba nenori eskaluoti, jisai ir Sullivanas ir Bidenas abudu yra patyrę politiką, jie puikiai geba pasverti už ir prieš, ir jie kažkodėl tai nusveria. Tas kažkodėl tai, aš nemanau, kad vis dėlto tai yra dėl eskalacijos. Tai susiję su eskalacija, bet su banaliu būdu aš negaliu to įrodyti, bet vis dėlto mano nuomonė tai yra elementarus susitarimas su Rusais. Jis egzistuoja. Mes jau nematome, negalime aišku to neįrodyti, bet negalime pripažinti, amerikiečiai jokių būdų nenori to pripažinti. Rusam irgi naudinga apie tai nekalbėti. Ir tas susitarimas su Rusas, kad, žiūrėkit, jūs duodat tą ginkluotę ir F-16 ir takams susilgo nuotolio visą kitą ukrainiečiams, okay, mes suprantam, mes viešais jūs vadinsime priešais, jūs mūsų priešai tikrai esate. Bet žiūrėkit, jeigu nors vienas atakamsas nukris į Rusijos teritoriją arba Storm Shadow, nes jūs esate tie, kurie valdo britus ir prancūzus. Jo, jo, jo. Nu, čia tas jų toks įsivaizdavimas. Tai visi yra marionetės amerikiečių ar Sorošo. Gali mikrokosmosą nuleisti, ar tai bus Sorošo marionetė, ar tai bus žydomasonų marionetė, ar kokių nors atėjų. Arba mokam konservatorių. Arba konservatoriai moka, jo. Tai čia galima tų pačių braižų atpažinti įvairiose srityse, bet jeigu nors viena ta vakarietiška raketa nukris į Rusijos teritoriją, mes už savo veiksmus neatsakome ir mes savo susitarimo su jumis, o susitarimas vėlgi gali būti branduolinio ginklo naudojimas, mes jo nesilaikysime. Ir tada viskas. Mes kol kas nuo šitų veiksmų susilaikome, aš nežinau, ar tai būtent su branduliniu ginklu susiję ar ne, mano spėjimas, kad vis dėlto egzistuoja kažkoks, tai būtent toks susitarimas, nes tai yra tas eskalacijos ženklas ir eskalacijos laiptelis, kurio niekas nenori peržengti, nes tada tu negali nieko valdyti. Bet koks branduolinio ginklo panaudojimas yra ta riba, kurios niekas nėra peržengęs. 45 metai Hirošima Nagasakis negalioja, tai buvo visai kitokia geopolitinė situacija. Taip, taip, taip. Kita padėtis, kitokios doktrinos, kitokios procedūros, kitokie ginklai galų gale buvo monopolis amerikiečių, visa kita negalioja šitas. Dabartinė situacija, kai tu karo, konvencinio karo metu panaudoji branduolinį ginklą ir tu realiai atriši kitom valstybėm daryti tą patį, tu ištrauki tą nerimtą džiną iš butelio ir tu sukuri situaciją, kur visiškai nebeturi jokios kontrolės ir sukišti tą džiną į butelį jau niekada gali nebepavykti. Kur tai gali nuvesti, niekas to nežino. Mažų mažiausiai, kuo tai yra blogai, tai yra tiesiog užsienio politikos pralaimėjimas ir vėlgi prieš rinkimus.
amerikiečių administracija to negali daryti ir gali jinai iš tikrųjų paspausti, priversti ir kitus sąjungininkus kalbėti tą pačią kalbą. Ir tai yra visiškai logiškai, netgi ne sąjungininkus, jie gali kinus priversti kalbėti, nebūtinai priversti, bet susitarti su kinais, nes kai vyko Xi Jinpingo ir Putino pokalbis, vėlgi tie patys branduliniai akcentai yra pažymėti iš anksčiau, kad negali būti jie naudojami, negali būti kariamas branduolinis karas, kinams irgi tai yra nenaudinga lysti iš tą nekonvencinę sritį. Vadinasi, jeigu iš tikrųjų egzistuoja šitas susitarimas su amerikiečiais, kad, kurioje vėlgi Rusai niekada nepripažins, amerikiečiai niekada nepripažins, kad negali šitie ginklai būti naudojami, tai mes ir turėsime tokią situaciją, bet neaišku, kuo pasibaigs šitas spaudimas. Nes spaudimas yra vėlgi, pastebėsime ne vien tik tai dėl šitų tiek atakamsų, tiek Storm Shadow ar skalpų naudojimo Rusijos teritorija, kur yra ir sankaupos, kur yra vadavietės, kur yra ir geležinkelių bėgiai, stotis, visa tai, kas karo metu amerikiečių, tarkime, kariavimo su kita didelė varžovė metu, taptų absoliučiai legitimiais taikiniais. Čia tas dalykas, kai mes dažnai kalbame arba svaičiame, ties pasakius, apie kažkokį tai konfliktą Lietuvoje, ar tai būtų suvalko koridorius, o kasgi būtų, kaip būtų. Jeigu amerikiečius čia subombarduotų Pabradėje, tai jie tada niekur nebegalėtų važiuoti. Mes laiką pamirštame, kad visų perimetrų gali būti tada smūgiai sudodami ir Maskvai, ir Vladivostokui, ir kur tik tai nori, niekas neapsiriboja čia na jokia Lietuva, suvalko koridorių ir panašiai. Tai tas pats galioja ir Ukrainos atveju, kad na, šitie smūgiai, kurie yra dabar nesuduoti, bet jie galėtų būti suduoti, tai jie galėtų būti suduoti visų perimetrų ten, kur, na, tos raketos gali pasiekti, nes vėlgi atakamsai, jie yra brangus ne tik tai savaime kaip pačios raketos, bet yra palydimų įrenginiai, tai yra HIMARS'ai, kuriais negali rizikuoti, negali brėžti tiesiogiai žemėlapį linijos ir sakyti, aha, čia yra pasienis Ukrainos teritorijos, ir dabar mes nuo to taško, nuo pasienio grinai, leisime raketą į Rusijos gilumą. Ne, tu negali rizikuoti HIMARS'o tomis sistemomis pačiomis, pačiais palydimo įrenginiais, taip tu turi iš kažkur tai saugios vietovės į pelėtvinęs, šūvio nuotolis bus mažesnis. Tai net jeigu mes šitą atidome šiek tiek į šalį, yra kiti klausimai, kurioje vėlgi kongresija yra kyla, kurie yra visiškai legitimus klausimai, kurie yra užduodami dabar, jie buvo tam tikrą formą keliami ir anksčiau, bet dabar labai, na taip vėlgi galima vadinti prieš rinkiminių dalykų, kai respublikonai klausė demokratų, juos nevagrilina, bet jie tikrai buvo visiškai legitimus 22 metų vasarį ir per visus tuos metus iki šių laiko. Kodėl 16 iki šiol Ukraina neturi nei pilotų parinktų, nei pačių platformų, kurios jau skraido, to, kad aišku, natūralu, kad jos pradėta ruošti tik tai pernai. Bet kodėl tik tai pernai, jau galima buvo tai daryti 22 metais? Niekas nepasikeitė kitaip nuo 22 metų iki dabar, kad 16 pilotų nebuvo galima ruošti anksčiau. Mhm. Tos eskalacijos ribos jos buvo peržinginėjimos viena po kitos jau 22 metais. Ir kai Ukraina perėjo į kontrpuolimą atsikovoja savo teritorijas, tas teritorijas, kurias Rusija laiko savo teritorijomis, Rusijos federacijos dalimi, jas užėmė ir ką, ir nieko nenutiko, vadinasi, jau tada galima buvo daryti. Atsiminime, čia sėdėjome ir aš čia taip labai, labai optimistiškai svarčiau, o gal čia visa tai yra dūmų uždanga, gal iš tikrųjų viskas vyksta, jau amerikiečiai jau rengė pilotus, jau yra 16. Ne, nevelnio, yra 12 pilotų amerikiečiai parengė. Viskas. Tai nu, čia netgi mūšio dėl Britanijos kontekste, tam, to legendinio epizodo istorinio, kiek Britai turėjo tuo metu pilotų, kiek jiem trūko pilotų, net kai atvykdavo ir sąjungininkai, ir tas pats lietuvis, Romaldas Marcinkus, ar prancūzų, čekų, lenkų pilotai, kanadiečiai, amerikiečių savanoriai. Visa tai pasižiūrėjus sąrašą yra dešimtys žmonių, šimtai žmonių, kurie nulėmė vat, tą epizodą, kad jisai baigėsi taip, kaip baigėsi, Britanijos pergalė. 10-100 žmonių. Dabar mes kalbam apie 12 žmonių per visą, su visą Amerikos galybės, su visą pagarbą, tai yra tikrai nedaug ir labai atvirai šitas keliamas klausimas, kodėl tik tai tie, kodėl dabar. Ar amerikiečiai galėtų perdėti 7 Patriot sistemas, kitaip sakant, 7 baterijas. Niekas iš dalinių
nieko, aišku, niekas neklausia tų dalinių vadų, bet niekas iš dalinių vadų, aš spėju, kad nenorėtų, turime nei amerikiečių Patriot oro gynybos batalionų, nes batalionais viskas tenais yra, nu, brigadomis, aišku, bet realiai batalionais, kur viename batalione yra keturios sistemos, tai keturios baterijos, ir niekas nenorėtų netekti savų baterijų, nes tiesiog gamybos terminai, kad ir kokie bebūtų, jie vis tiek trunka ir jeigu tau reikia stoti į mūšį, tu neturi Patriot sistemų, tu tiesiog esi neefektyvus ir tu negali atlikti savo, vykti savo užduoties. Ar tai būtų Pietryčių Azijoje kažkoks konfliktas kiltų, ar tau reikėtų į Europą atsigaboginti ir tu esi amerikiečių organybos bataliono vadas ir tu nebeturi staiga nepatenkinti sistemos. Tu, aišku, būni nepatenkintas, natūralu. Ir aišku, kad priešinsis ir Pentagone visi šitam dalykui, kol nebus pagaminta jų tiek, kad galėtų ištraukti paimti saugiai iš sandėlių ir jiem patiem likti. Ir sistemų, ir raketų. Tai va, tai daug legitimių klausimų dabar keliama, spaudžiama, bet iš viso to daroma šou, o po tuo šou vis dėlto yra amerikiečių, man atrodo, taip, sutarimas su rusais dėja. Jisai yra pragmatiškas, jisai yra strateginis, jisai yra galbūt klaidingas, galbūt neklaidingas, galbūt mes visų dalykų nežinome, bet jisai, jeigu jisai susijęs su strateginiais dalykais, tai yra branduliniais ginklais, strateginiais dalykais, branduliniais ginklais ir vėlgi kitas šou, kuris yra, kas nėra strateginiai branduliniai ginklai, tai yra tai, ką mes kelius epizodus minėjome, grįžta Rusija dabar prie, nu, pastarosiomis dienomis, šią savaitę pavadinkime, prie taktinių, arba nestrateginių, kaip jie vadina, branduolininklų pratybų. Ir iš viso to, ką mes pamatėme, tai kas buvo viešai pademonstruota, tai buvo eilinė pakazūcha šou, absoliučiai, visiškai. Mhm. Taip, tame praktiniai dalykai yra, bet tai, kas buvo parodyta, kaip, nes kaip tai vyksta. Dažnai, bet Lietuvoje tas dalykas ir suvo, tai čia gazdinimui, tik tai yra šou dalis. Žmonės nesupranta, dažniausiai nesupranta, komentuodami jisai, sakydami, tai kodėl tai yra šau. Nes, o kodėl yra šau? Nu, tai va todėl, kad. Kodėl? Pasižiūri realiai tai, ką mums parodo. Mums parodo keliais rakursais nufilmuota karinės technikos koloną, judančią iš taško A į nežinomą tašką B. Ta kolona akivaizdžiai lydi 12 valdybai, vyriausiai 12 valdybai priklausantis transportas. Čia yra ta valdyba, kuri užsiima branduolinių užtaisų saugojimu, gabenimu, transportavimu, priežiūra, panaudojimu, jų dėka ta raketa, Iskander sistema, nes Iskander sistema yra sistema, o ne tiesiog raketa turi kitą klasifikaciją. Mhm. Bet pati sistema, tai yra tas palydimo renginys, kur iškyla raketa, raketo yra branduolinis užtaisas, arba šiuo atveju pratybose imitacinis tikėtina užtaisas. Pačioje raketoje nėra branduolinių užtaisų. Jie nėra laikomi nuolatinėje parengtyje. 12 valdyba to pasirūpina, kad yra saugyklos, iš saugyklų paėmama, transportuojama pats užtaisas prijungiamas, jeigu reikia prijungti prie pačios raketos, raketa atsidaro gaubtas, įdedamas užtaisas vietoj konvencinio arba imitacinio ar vietoj tuo metu nieko ten nesančio. Ir tik tai tada dar pajungiamas elektros maitinimas ir tik tai tuomet dar, man atrodo, dar generatoriai pajungiami, tik tuomet yra paruošta naudojimui. Tai yra užtrunka visą šitą procedūrą kelias valandas mažiausiai. Ir čia priklauso nuo to, kur yra dar ta pati branduolinių ginklų saugykla. Ne strateginių branduolinių ginklų, pačių užtaisų saugyklos, jų yra Rusijoje 12. Ir pasižiūrime vėlgi, osintas elementarus, kas šią savaitę įvyko, Aktiubinskas. Kai sakome, kad tos pratybos vyksta prie Ukrainos sienos, pasižiūrime sieną, kur yra, pasižiūrime, kur važiuoja konvojus 12-osios gumo valdybos tos lydimas. Tai gaunasi už 450 km nuo Ukrainos sienos, o realiai beveik už 600 km nuo kontakto linijos. Mhm. Nu, tai niekaip ne prie šitos Ukrainos sienos, arčiau yra Kazakstanas už 40 km, už dar 500 km vėl, kas yra nelogiškumas, yra Kapuseniaro poligonas. Kapuseniare yra ir pačios Iskander sistemos, kurios jau skirtos praktiniam šaudimam, tai kai tu tokias pratybas rengi, tai viskas yra iš tikrųjų svarbu. Pakazuka yra pakazuka, taip, kamerom nufilmuojam šitą vaizdą,
Visa tai yra gražu arba jokinga, kaip taip be pažiūrėsi, bet pati procedūra, kai tu iš taško A į tašką B pajudi ir kai tu atidirbti turi visas, visus veiksmus ir apsaugos funkciją vykdyti ir tiksliai laiku nuvykti į taikinį, atgabenti reikiamą įrangą, imituotą ataką atremti ir galiausiai imituoti tą užtaiso prijungimą prie raketos. Visa tai užtrunka ir jeigu tu išvažiuoji iš to paties Achtiubinsko į Kapustinjarą, kur neaišku, kur ten iš tikrųjų važiavo, ar tai buvo tiesiog vėlgi nufilmuotas pasivažinėjimas, bet tu pasižiūri žemėlapį, vėlgi 500 km, nėra logiška tokių šou daryti, vadinasi, tai yra gazdinimas, signalizavimas vakarams, kad mes galime tai padaryti, nes žiūrėkime, mes darom šitas procedūras, bet taip pat parodymas, kad mes čia nepersitinksim su šitais dalykais, nes na, jūs patys matote, kad visa tai vyksta gerokai tolėliau nuo realybės, negu realybėj būtų dar. Realybėj tokių pakazuchų tiesiog nebūtų. Viskas vyktų galbūt greičiau, be kamerų tikrai, galbūt imituojant kažkokį tai slaptumą, galbūt net ir vyktų naktį. Visos branduolinių ginklų saugyklos yra stebimos, nu, populiariai sakant, iš kosmoso palidovo, bet yra dedikuoti palidovai jų orbitos, kur pastoviai stebimos būtent saugyklos ir jeigu kažkoks tai aktyvumas yra bazėje, vis tiek matosi transportas, o tu be transporto kolonos negali tenai tokių dalykų pernešti į lagaminėlį ar panašiai įsidėti į savo seną ladą, ne, taip nevyksta dalykai. Ir jo labiau, kai tu pajungi, jeigu pajungimas vyksta branduolinių pačių galvučių, nu, galvutės, man nepatinka šitas terminas, už tai su pačiu. Bajvoje česti rusiškai yra, tai vat... Specialinė bajavaja čest. Kovinė dalis. Taip, tai kai šitų pajungimas vyksta, iš karto yra vienas dalykas, gali būti radiacijos šuolis šiek tiek nedėlis, bet gali, kas akivaizdžiausiai pasimatys, tai bus elektros energijos suvartojimo šuolis. Ir kai tu žinai, koks yra objektas tenais, kas tenais yra saugoma, ir kai tu matai konvoją judantį, tai labai nesunku su žvalgybai suvesti, o tenais žmonės ir nebūtinai žmonės, bet ir tiesiog automatiškai stebėjimo sistemos jungia šitas aliarmo lemputes, įsijungia jos ir tada iš karto daugiau stebėjimo priemonių yra ir tu gali jau tada jau dedukciškai pastebėti, kad vyksta kažkokie tai veiksmai, kurie reiškia ne, iš esmės būsimą galima tikėtiną branduolinių ginklų panaudojimą. Šiuo metu mes to patai neaišku net nežinome, nes daugiau matome tą pakazuchinę šou dalį, bet vėlgi tas ta nematoma dalis, kaip tai būtų daroma, tai būtų daugiau mažiau surprizas. Kaip pavyzdžiui dabar vakarų šalims kažkodėl tai surprizu tapo, tai vat, ką mes vėlgi prieisim, man atrodo, epizodą kalbėjome apie šituos sabotažo aktus, kurių vis daugėja Europoje, tai nėra joks surprizas, visą tai daroma panosėje, visą tai daroma pakankamai na, primityviai, žvalgybos tarnybos oficialiai sako, kad žiūrėkit, rusų diplomatai iš daugumos Europos valstybių, to pačios Lietuvos, yra išvaryti, priedangos neteko jie, jiems sunkiau dirbti, apribotos galimybės, todėl jie turi vadovautis trečių asmenų pagalba, kurie už pinigėlius per telegramo postukus ateina ir padaro darbą, padega, pavyzdžiui, IKEA. Mhm. Ir jie gali būti Lenkijos piliečiai, gali būti recidyvai, jie visiškai nesusiję su Rusijos specialiosiomis tarnybomis, jie vykdo jų užduotis, pakopomis vykdo, įvykdė vieną užduotį, aha, tavęs nepagavo, nes tu gali vykdyti sudėtingesnį užduotį ir taip toliau ir panašiai. Galbūt tu būsi kažkoksai tarpininkas, galbūt operacija iš tikrųjų vykdys gure ukraininkas ar panašiai, ar FSB karininkas, bet šitie dalykai, tai, kas vyksta dabar, nu, kad tai dabar tik tai pastebėjo, tai yra pakankamai naivu manyti taip, žiniasklaidai taip šitą žinutę galima parduoti, kad žiūrėkit, suaktyvėjo Rusijos specialiųjų pajėgų darbas, bet jisai buvo visą laiką aktyvus, jisai dabar tiesiog ta matoma aktyvioji fazė, daug blogiau bus, kai mes nematysime šito šou. Kai mes nematysime, kad IKEA padegė, bet mes pamatysime, kad yra gerokai didesni rimtesni kažkokie tai jau nepadegimai vyksta, bet na, tai, kas Rusijoje vyksta, sproginėja gamyklos. Bet iš tikrųjų sproginėja gamyklos ir net jeigu vakarų šalyse kyla gaisras... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.